Atvykote į Leipcigą. Nuo šiol mano malda yra ši. Ačiū tau viešpatie, kad aš esu Hendelis. Tiesiog Georgas Friedrichas Hendelis, bet pasaulinio garso. Taip, aš irgi. Tu paties meldžiau viešpatį Dievą. Ko? O, kad aš būčiau garsiuoju Hendelis. Jūs šito Taip, muzikos karaliumi. kuris pats lenkėsi karaliui. Žemiau! Žemiau, ponas Hendelis! Ponas Bachai. Aš irgi žinau jūsų muziką, žinau kiekvieną natą, nuo kurios tenai plyšta ausų būgneliai. Jūs atrodo nelabai aukštai ją vertina. Ne vien tik tai jūsų Almyra, ji gana simpatiška. Simpatiška. Taip, ją galima būtų panaudoti. Mano pasiai pagal matą. Jūs jį panaudojot. Bet jūs sakėt, kad žavitės manimi. Jūsų sėkme. Bet jūs norėjot pasimatyti, pasikalbėti su manimi. Aš norėjau pamatyti. Aš turėjau pamatyti. Aš pagaliau privalėjau suprasti, kodėl šitokia vidutinybė kaip jūs ir turit šitokį pasisekimą. Jūs lydi sėkmė. Ponas Bachai. Nors kartą gyvenime patirti šitokią sėkmę kaip jūs, būti vadinamam muzikos karalium, stipriai suspausti savo glėbyje valdžią, mėgautis laimę, kai valdžia tave apglėbia, aistringai volioti su ją ištvirkimo guolyje, kurio vardas sėkmė, būti išvestam. Publikai nesrūs, kad į tavęs suėstų, girdėti jos džiūgaujantį klyksmą. Tai gyvoja mūsų mylimas Saksas Bachas. Ponas Publikai, tam plėšrūnui žvėriui, šitai vilkų rūjai. O kad nors kartą šitokios sėkmės su tokia šlykščia muzika. Aš noriu šnapso. Aš kiurksau. Tai savo vadinamoji kompozitoriaus celį. Namas dreba nuo triukšmo. Vaikai bliauna. Žmona dainuoja vis tą pačią dainelę. Aš užsikemšu ausis ir leidžiuosi žaisti tų savo juokingų žaidimų. O mano... Jūsų genijų. Mano pasija pagal matą grojama va čia. Ir tik tai čiagi jūsų muzika grojama visam pasaulyje. Už mano muziką? Jūs lydi sėkmė. Jį Hendelį. Toji mintis mane visą gyvenimą persekiojo. Ir kaip jam gera. Kokia ramybė. Nė žmonos, nė vaikų. Ir jeigu jam lemta vieną kartą pakti taip kaip man, jeigu jis ir taps aklas, tai jisgi pamatė visą pasaulį. O aš nieko, paprastas, eilinis Švento Tomo kantorius. Ir daug genialesnis už jį. Jum irgi šnapsu? Vadinasi, jūs man pavyzdite. Aš. Giliai įkvėpkit ir pakelkit rankas aukštyn. Aš degu iš pavydo. Didžiausias komplimentas mano gyvenime. Oi, atleiskite, o Dieve, nu kaip kvailai aš įsismarkavau. Jūs atleiskite man, aš arčiau eisiu.